Projektas Praeities ir dabarties muzika Islandijos-Lietuvos dialoge gimė prieš 2 metus ir pagrindinė idėja, pagrindinis tikslas šio projekto buvo mažinti kultūrinę atskirtį tarp didžiųjų miestų ir Lietuvos provincijos. Tuo pačiu įtraukiant jaunimą ir vaikus į tam tikrą edukacinį procesą ir supažindinant juos su profesionaliaja muzika. Taip pat mes labai norėjome propaguoti aukšto lygio profesionalią muziką provincijoje ir tuo pačiu pakvietėme Islandijos atstovus, ansamblį SKARK, sudalyvauti kartu su ansambliu NICO, kad jie kartu dalyvaudami šitame projekte pasikeistų tiek atlikimo technikomis, tiek šiuolaikinių ir praeities kompozitorių atliekama muzika, bei koncertuodami liuteronų bažnyčiose, šiuo atveju Kintuose, Sauguose, Šilutės rajone, tuo pačiu pristatydami ir mūsų krašto paveldą. Projektas truko beveik 1,5 metų, tai pirmiausia buvo pristatoma tiek Islandų ir nacionalinė muzika, liaudės dainos, šiuolaikinių kompozitorių kūriniai, tiek Lietuvos jaunojo kompozitoriaus Gedimino Gelgoto kūriniai, bei Volfgango Ebano kūriniai. Man buvo pavesta sukurti vientisą kompoziciją iš muzikos, kad tai apjungtų lietuvišką ir islandišką muziką. Lietuviška šiuolaikinė muzika buvo pavesta man kaip ir atstovauti, tai buvo mano šiuolaikiniai kūriniai. Islandiška muzika šiuolaikinė atstovavo partnerio kolektyvo narių muziką. Ir taip pat, aišku, įtraukėme tokių improvizacinių momentų į kompoziciją, kuri atspindėjo senąją muziką. Taip pat įtraukėme Lietuvoje gyvenusio žydų kompozitoriaus muziką. Visada yra labai įdomu bendradarbiauti su visokiais atlikėjais iš visų kitų šalių, dėl to, kad vis tiek muzikantai turi keistis informaciją. Islandija iš tikrųjų tokia ilgai buvo atkirsta. Įdomu buvo netgi susipažinti iš arti ir tiesiogiai su jų, tarkim, muzikinė ta kultūra ir tradicija. Ir aš labai džiaugiuosi, kad šitas projektas padėjo pernešti, parodyti žmonėm, bet kokia ta islandiška muzika yra. Kūrybinis procesas tęsiasi, Kintų muzikos festivalis auga ir aš manau, kad mes tikrai sugalvosime dar ne vieną kūrybinį projektą, kuriame turėtų dalyvauti tiek šiaurės šalių, tiek Skandinavijoje gyvenantis atlikėjai, tiek Baltijos šalių regiono atlikėjai.